Sveiki, tęsime Info dieną. Antstolė Sonata Vaicekauskienė kreipėsi į teismą, kad jis išaiškintų, kaip skubos tvarka būtų galima įgyvendinti teismo sprendimą grąžinti mergaitę motinai. Tuo metu prie Kedžių namų Garliavoje toliau budi žmonės. Klonio gatvėje šiuo metu dirba kolegė Edita Vežbickaitė. Edita, kas šiuo metu vyksta Klonio gatvėje Garliavoje? Šiuo metu čia palyginti ramu, tačiau žmonės niekur nesitraukia, renkasi, važiuoja nuo pat ankstyvo ryto. Jų veidai keičiasi, kaip ir keičiasi oras Garliavoje. Šiuo metu jų yra nuo 60 iki 80 susirinkę. Na, tai to, ko gero gerokai mažiau, negu jų buvo savaitgalį. Kiek savaitgalį budėjo žmonių prie Kedžių namų? Sakė, kad savaitgalį buvo čia apie 100 žmonių, iš tikrųjų važiavo nuo ryto iki vakaro, važiavo tie, kurie paprastom darbo dienom dirba. Ir žmonės iš tikrųjų labai pavargę buvo, todėl kad kelioms moterims netgi teko kviesti medikus. Sakė, kad jom buvo pasidarę netgi bloga. Deividai? O bloga jos buvo išgabentos į ligoninę ar joms buvo suteikta vietoje medikų pagalba? Sakė, kad vienai moteriai buvo vietoje suteikta medikų pagalba, o vieną teko išvežti į ligoninę. Čia žmonės kartu būdėje tvirtina, kad tiesiog žmonės pervargė. Davidai? Kiek yra tokių, kurie būdi galbūt jau ne tai, kad ne pirmą dieną, bet gal net ne pirmą savaitę? Ar yra tokių? Žmonės sako, kad jie čia praktiškai visą laiką tie patys. Vos vienas kitas naujas veidas atvažiuoja. Netgi vakar buvo atvežta palapinė, tai sako, netgi iš tų, kurie susigalvojo, kad gali būti šalta, gali būti drėgna, visą laiką tie patys veidai. Davidai? O kaip reagavo... Gal yra žinoma, kaip reagavo Neringa Venskienė, šiandien antstolė kreipėsi į teismą, kad jis išaiškintų, kaip galima skubiai įvykdyti kitą teismo sprendimą ir mergaitę atiduoti motinai Laimutei Stankūnaitei. Tai kokia reakcija buvo iš Venskų Kedžių namų? Venskų ir Kedžių namuose palyginti nėra taip ramu, kaip kad čia šioje palapinėje, kaip yra kieme. Todėl, kad per visą naktį, kiek teko girdėti iš jų pačių, jie miega netgi su drabužiais, jie kažkokių tai gandų girdėja, kad mergaitė gali būti paimta netgi naktį. Jie budi ir sako, kad nesigula praktiškai miegoti. Davidai? O tau teko bendrauti gal su teta Audronė Skučienė ar su pačia Venskienė? Pati Venskienė skundėsi penktadienį, kad jos sveikata buvo sušlubavusi ir ji negalėjo dalyvauti Kauno vaiko teisų apsaugos tarybos posėdėje. Gal dabar jos sveikata jau yra gera? Taip, teko girdėti, kad jau jos sveikata gera, todėl kad jinai sakė pailsėjo, čia aš kalbu apie Neringą Venskienę, jinai pailsėjo, jaučiasi tikrai neblogai, matėm, kad jau grįžo netgi iš darbo, reiškia, šiandien buvo darbe. Taip pat ir Skučienė sakė, kad jaučiasi visai neblogai, bet tiesiog buvo sušlubavus ta sveikata dėl patirtų išgyvenimų. Davidai? O medikai arba, na, bent jau praeitą visą savaitę budėjo Klonio gatvėje policijos ekipažas, o šiuo metu jisai yra, galbūt būdi ir medikai, kadangi žmonės pradėjo prastai jaustis. Ne, šiandien matėm tik tai policijos ekipažą Klonio gatvės pradžioje, medikų nėra, ramu, palyginti ramu. Davidai? Ačiū tiesiogiai iš Garliavos Klonio gatvės kolegė Edita Vežbickaitė.